God. Yes. Sveiki visi, laba diena. Šiandien, kol man dar darbo pertrauka, nutariau sužaisti su vienu tavo 500 eurų bilietėliu. Labai tikiuosi, kad bus laimingas. Išleido 5 eurus. Bilietėlio numeris 5, tai tikiuosi bus 50 eurų. Va, koks geras nusprendimas. Tai gerai, einam iš kart prie laimingų simbolių ir palinkėkit man sėkmės. Tai mano pirmas simbolis raktas, piniginė, batelis ir maišas. Tai va, ieškosim tokių simbolių. Ir mes turim karūną, banknotas, taurė, automobilis, banknotas, seifas, bankas, laikrodis, automobilis, monetos, taurė, vėrinys, karūna, monetos, kostiumas ir laikrodis. Tai pastebėjau, kad paskutiniu metu laimingų bilietų vis mažėja arba tiesiog man pradeda vis labiau nesisekti. Tai šiandienai tiek, nieko nelaimėjom ir tikiuosi greitų laikų laimėsim. Tai ačiū, kad žiūrėt ir iki kito karto. Turn us to thousands, and we'll grow.